Labai malonu Jūs matyti Rolando Barto knygos Kamera Lucida pristatymę. Tai yra knyga, apie kurios atsiradimą lietuviškai svajojau nuo pat tada, kai susidomėjau fotografiją. Ir tai jau buvo gana senai, kokiam 90-metį, kai perskaičiau jos gabaliuką rusiškai, paskui angliškai ir vis galvojau, kaip jos reikėtų. Reikėtų, kad ji taptų mūsų kultūros dalimi. Bet niekas jos neišleido. Buvo išleista Susan Sontag knyga apie fotografiją, Iana Jeffrey knyga trumpa fotografijos istorija, netgi išverstas Walterio Benjamino tekstas meno kūrinys mechaninio reprodukavimo amžiuje. O šitos knygos, kuri yra, sakyčiau, viena pagrindinių fotografijos supratimui, jos vis nebuvo. Ir štai dabar Prancūzų kultūros centro, kuris paremė knygą dėka, leidykla kitos knygos ją išleido. Ir tikiuosi, ji taps mūsų kultūros dalimi. Na, čia pristatyti knygą pakviečiau dar 3 žmonės be savęs. Aš esu vertėja Agnė Narušytė. O dar čia yra fotografijos istorikė daktarė Margarita Matulytė, filosofas Nerijus Milerius, irgi daktaras, atsiprašau, fotografas Arvydas Pukys, profesorius iš Vilniaus dailės akademijos, kolega iš Vilniaus universiteto, aš iš Vilniaus dailės akademijos, reikia visada pristatyti institucijas. Tai va, mes dabar pakalbėsime apie tai, kaip mums skaitėsi šis tekstas, nes Bartas, rašydamas apie fotografiją, iš tikrųjų tai atsisakė visų iki tol jam žinomų fotografijos interpretacijų, taip pat atsisakė ir viso to, ką pats buvo parašęs apie fotografiją. Norėčiau pradžiai paskaityti įžanginę pastraipėlę, nuo ko jis pradeda. Vieną dieną, jau senokai, atsitiktinai radau Napoleono jauniausiojo brolio Žeromo fotografiją, darytą 1852 metais. Ir tada suvokiau, su nuostaba, kurios nuo to laiko mane pavyko numalšinti. Žiūriu į akis, kurios žiūrėjo į imperatorių. Kartais užsimindavau apie tą nuostabą, bet kadangi niekas nieko panašaus nejautė ir netgi to nesuprato, gyvenimas susideda iš tokių mažyčių vienatvių, aš ją pamiršau. Mano susidomėjimas fotografija tapo labiau kultūrinis. Nusprendžiau, kad man fotografija patinka kitaip nei kinas, nuo kurio vis dėlto jos negalėjau atskirti. Šis klausimas nedavė ramybės. Mane apėmė ontologinis geismas. Norėjau bet kokią kainą sužinoti, kokia fotografija yra pati savaime. Kokiu esminiu bruožu jie išsiskiria iš vaizdų bendrijos. Toks geismas iš tikrųjų reiškia, kad širdies gelmėje, išskyrus technikos bei naudojimo teikiamus įrodymus ir nepaisant jos dabartinio siaubingo išplėtimo, nebuvau tikras, kad fotografija egzistuoja, kad ji turi savąjį genijų. Pamėginęs suprasti, kas yra fotografija, Bartas, kaip jis pats sako, atsidūrė visiškai vienišas ir tiesiog žiūrinėdamas savo fotografijas, tas, kurios jam patinka, bandė išvesti tą fotografiją iš didžiosios raidės, kas ji tokia yra. Iš pradžių jis žiūrėjo į menininkų ar fotoreporterių sukurtas fotografijas ir profesionalius darbus, bandė išsiaiškinti, kas juose jį veikia ir suformulavo tokį terminą studijų. Terminą, kuris reiškia, kad na, vaizdas jam įdomus, jis gali jį analizuoti, jis gali žiūrėdamas į vaizdą jame atrasti daugybę detalių, suprasti kažką apie laiką, kuris tame vaizde užfiksuotas, apie žmonės. Na ir tai yra įdomu, jeigu vaizdas jam apskritai įdomus. Nes daugybė vaizdų, sako Bartas, jo apskritai nedomina,
Šiaip jis sako netgi, kad erzina į fotografijos. Jų yra tiek daug, kad jis imant jų pykti. Jas atmeta, nežiūri ir net nesuvokia kaip vaizdo. Bet, na, tos, kurios domina, jis jas studijuoja. Studijų. Ir vis dėlto to nepakanka, kad suprastum fotografiją. Ir čia aš perduodu žodį Margaritai. Jo, tai aš supratau, kokią klaidą padariau, kai pradėjau skaityti Bartą pirmą kartą. Aš tiesiog dar neperskaičiau Pratarmės, nes niekada jų neskaitau, kuris jau perspėja, kad jokių metodų nesiūlo, kad priešingai atsitraukia nuo metodų. Tad, na, iš tikrųjų turiu du Barto perskaitymo dvi patirtis. Tai pirmoji yra ta, kai aš neperskaičiau Pratarmės ir skaičiau knygą kaip profesionali fotografijos ekspertė, kultūrologė, ieškodama tekste atsakymo į tai, kas yra fotografija iš didžiosios F, bet tą atsakymą, aš maniau, jis man pateiks gana konstruktyvę apibrėžimo formą, kuri padės interpretuoti man kaip profesionaliai fotografiją tiek iš didžiosios F, tiek iš mažosios. Ir kai mačiau, kokie objektai atsiranda jo akiratyje, jo mąstančioje akyje, tiksliau kaip pat Bartas sako, nustebau, kad daugiau įdomina mėgėjiška fotografija, dokumentinė, reportažinė, bet visiškai nerūpi fotografija kaip meno objektas, arba tiksliau jis paliečia minimaliai, tik todėl, kad nu, kažkas jį sužavė, galbūt. Ir žinoma, to rakto kaip fotografijos ekspertė aš taip ir neradau, labai nusivyliau. Ir pirmoje knygoje prirašiau paraštėse daugybę pastabų, polemizuodama su Bartu. Tai čia buvo toks pirmas perskaitimas, kuris, beje, na, 15 metų mane įvarė į kampą ir aš vis taip prie Barto ir grįždavau tik kaip pareiškia ekspertė, ieškodama raktų, ieškodama vis dėlto jo metodo. Nes maniau, kad jis tą metodą vis dėlto pasiūlo. Bet kaip tik pat kita patirtis, kai aš jau buvau, na, ir esu jau dabar pakankamai pavargusi turbūt nuo to, kaip Bartas pasakytų, mandagaus intereso, nuo to Agnės minėto studijų. Pradėjau žvelgti fotografiją gana šališkai, gana privačiai ir būtent kaip mėgėja, kaip tiesiog fotografijos mylėtoja perskaičiau Bartą. Ir taip, va, tai dabar aš visiškai pasirašau po kiekvienu Barto žodžiu ir suprantu, kad jo knyga iš tikrųjų yra adresuota ne menotyrininkui, ne fotografijos tyrinėtojui, o fotografijos mėgėjui ir net ne mėgėjui, o fotografijos mylėtojui. Tai yra labai paprasta metodinė priemonė, kaip mylėti fotografiją, kaip prisijaukinti fotografiją iš didžiosios raidės. Tai visų pirma, tave turi sužavinti fotografiją iš mažosios raidės. Parodysiu jums du pavyzdžius, gal galima prigesinti šviesą. Tokie aiškus metodiški, kad suprastume mano santykį. Tai pirmoji, abi fotografijos beje yra iš Vito Luckaus ciklo Įspūdžiai, abi sukurtos yra apie 69 metus. Tai štai ta pirmoji fotografija, kuri man beje, pabrėžiu, man, ne jums, yra studijų, dėl to, kad
Galbūt dėl to, kad ji yra tam tikra prasme jau ikoninė ir nuo pat 69 metų publikuota Lietuvos metraščiuose, albumuose, rodyta parodose ir na, pripažinta kaip humanistinės pasaulėjautos vienas geriausių artefaktų, nes joje yra viskas užkoduota, bet tuo pačiu ir viskas aišku. Tai yra metafora, tai yra dvasinga pasaulėjauta, bet va, tas dvasingumas manęs neįdvasina. Ji manęs neužkabina ir čia būtų turbūt labai tiksliai Barto metafora, kad na, ši mergaitė gedulo drabužiai su katinėliu rankoje, ji yra užrakinta kadre, ji yra lyg prisegtas, įsmeigtas drugelis, nuskausminta. Ir žinoma, kad tą perdodama, reikia pakeisti vaizdą. Kaip turbūt supratot, punktų suveikia todėl, kad jis įduria žiūrinti į asmeniškai. Ir šitoje vietoje pasidaro aišku, kad Bartas, žiūrėdamas į fotografiją, iš tikrųjų žiūri į jos objektą. Jis netgi parašė knygos pradžioj, ar nebūtų galima sukurti atskiro mokslo kiekvienam objektui. Tai iš pradžių atrodo, kad jis galbūt kalba apie atskirą mokslą kiekvienai fotografijai, bet kai pradeda žiūrėti tas fotografijas ir aiškinti, ką jose mato, tai pasidaro aišku, kad jis myli objektą. Kai myli objektą, tada fotografija jį veikia. Kai atsiranda tas aiškumas ir nuoroda, kad iš tikrųjų aš esu kiekvienos fotografijos referentas. Kiekvienos, net ir tos turbūt kur studijom kažkiek tai esu ir kaip, jis kaip aš pasidarau tuo referentu, tai būtent dėl to, kad kiekviena fotografija yra jau praėjęs laikas, kiekviena fotografija kalba apie kažkiek tai mirusi ten fotografuotą objektą ir kažkiek mirštanti ar mirsianti aš, kuris pasibaigs. Fotografijos baigtinumas tai irgi aiškiai nurodo. Kai Bartas kalba apie objektą, apie fotografiją, tai ji susiliejusi su to, kas nufotografuota, įgyja tokio kūniškumo bruožų ir jis kalba apie ją kaip apie mylimą kūną, kurio norėtųsi prisiliesti, iš kurio norėtum daugiau, o ne tik tai to vaizdo, kurį norėtum patirti visais pojūčiais. Ir todėl jį fotografija, kaip jis prisipažįsta knygos pabaigoje, veda į beprotybę, nes ji ir žada, kad tai, kas užfiksuota, ką mes matom, jam bus duota, kad bus sugražinta. Tas ilgesys atsiranda iš to, kad neseniai mirė Barto motina ir jis, norėdamas ją susigražinti, žiūrinėja fotografijas. Supranta, kad nors jos labai ją priartina ir tarsi sugražina pažadą, bet vis dėlto niekaip tai neįvyksta. Faktiškai iš to ilgesio ir nesėkmės ir parašyta šita knyga. Ir tiesą sakant, verčiant antrąją jos dalį, tai nu, kiekvienas skyrelis buvo sukrečiantis ir kai gyveni tame pasinėrusi visą vasarą, tai truputėlį keičiasi nuotaika, gyvenimo būdas, požiūris į viską ir apskritai vaikščiau tokia truputėlį apsvaigusi nuo to visko, nes tai yra nu, tokia gedulo išraiška mylimo žmogaus netekties atveju. Ir man atrodo, Bartas ir pasakė vienoje vietoje, kad jis bando ir per šitą tekstą išgyti, bet fotografija vis dėlto nepadeda išgyti nuo to gedulo.
Čia jo tokia yra išvada. Tai, na, negalėčiau pasakyti, kad nesutikau tą prasme, kad norėčiau imti ir jį pataisyti kažkur. Visa tai, ką jis sako apie fotografijos objektą, tai supranti, kad yra išgyventa ir tinka ir man. Bet supratau skaitydama, versdama, kad aš esu tiesiog kitokia žiūrovė. Ir man žiūrinti vaizdą ne tiek rūpi objektas, kiek rūpi tas, kuris žiūrėjo. Ką jis mąstė, ką jis jautė tuo metu. Ir kiekvienas fotografijos tyrimas iš tikrųjų man bent jau baigėsi tuo, kad bandau žiūrėdama į vaizdą, ne tiek kalbėdamasi, bet žiūrėdama į vaizdą, tai suprasti. Ir šitoj vietoj perdodu žodį fotografui, apie kurį bardas vengia kalbėti. Bandom čia turbūt improvizuot, nes kažkaip tai, kadangi čia Luckas papuolė ant ekrano, aš pabandysiu prie jo dar grįžti. Bet pradėdamas noriu prisiminti šito instrumento prigimtį. 839 metais de facto buvo Prancūzijos akademijoje įregistruotas naujas dailininko prietaisas. Principas, kuriuo galima išsaugoti fotografiją. Vaizdą, nes optinis vaizdas dailininko bagaže atsirado jau dabar Davidas Hockney, toks žinomas tapytojas ir teoretikas, įrodė. Atsirado tai tuo laiku, kurį mes dabar vadinam renesansu. Tuo metu buvo pradėti naudoti įgaubti veidrodžiai, sukurti vaizdą. Tai padėjo tiesiog apvesti, tas sukurtas vaizdas padėjo apvesti pieštukų reikalingas vietas gana tiksliai, dėl to, kad buvo naudojama šviesoje optika iš karto automatiškai atsirado perspektyvos klausimas, kuris galvojama, kad buvo kažkaip matematiškai išvestas ar pačiais tiesiog pasisiūlė. Ir be abejonės dailininkai vienas nuo kito tai slėpė. Ir Hockneys atrado, reiškia, tokį keistą daiktą, kad keliuose dailininkų gildijose jis rado sąrašuose veidrodininkus. Ir jam tada pradėjo aiškėti, kurioje vietoje reikia ieškoti atsakymą, reiškia, ir šitas dalykas buvo surastas. Tai, reiškia, nuo renesanso iki 19 amžiaus beveik vidurio visi žinojo, kaip dirbo optika ir tiesiog nebuvo galima užfiksuoti tą vaizdą. Tai dėl to manyčiau, kad visų pirma visas tas inžinerinis ieškojimas, kaip vaizdą fiksuoti, buvo susijęs su instrumentu. Bet kaip nebūtų paradoksalu, dailininkai jį ir atmetė kaip tam tikrą mechaninę priemonę. Bet atmetė dėl to, kad ta priemonė pasirodė jiems negyva. Tuo metu greičiausiai toks paradigminis veiksmas dailininkų kūryboje buvo meistriškumas. Taip, kaip tu dirbi su ta medžiaga ir visą kitą, jiems tas automatizmas tai buvo labai nepriimtinas. Nežiūrint to, labai keistas dalykas, kad ir čia ir, man atrodo, dar laukia vertimas Viljamo Fliuserio, kuris irgi yra užsiėmęs šito fenomeno aiškinimusi. Ir turbūt, reiškia, įvyko tai, ką jis vadina įtaka mentalitetui, kultūrai, tokiu pat lygiu kaip lininio rašto išradimus. Ir aš manyčiau, kad tai susiję yra ne su instrumento, kuriuo gali kažką padaryti, bet su būtent žiūrėtojo, stebėtojo nauja reikšmė. Kas yra stebėtojas, kas yra menas, kurioje vietoje jis atsiranda, kad jis nėra paveiksla, jis yra tame, kuris žiūri į paveikslą.
Ir čia greičiausiai tas psichologinis perversmas, meno kūrinio akcentas ar taškas, kurioje vietoje iš tikrųjų yra kūrinys, fotografijas smarkiai pakeitė visą meno raidą. Ir jeigu dabar aš nekėtumėm, sakykim, ką menininkas naudodamas fotokamerą veikia, tai jis tikrai neieško punktų. Ir žiūrėdamas į erdvę, kurią fotografuos, man atrodo, kad jis tiesiog išmoksta arba pripranta pasižiūrėti į viską labai greitai, nes visą tai, kas yra prieš jo akis, kinta. Tiesiog, aš nežinau, mes labai dažnai su studentais ginčiamės, kas yra momentas. Ar viena tūkstantoji pakankamai trumpas? Po to, kai sekundė buvo, sakykime, labai trumpas laikas 19 amžiuje. Ir iš tikrųjų čia yra klausimas beveik neįsprendžiamas. Tai be jokios abejonės, kad fotografas, kuris dirba erdvėje, jisai tiesiog neturi tam laiką apie tai galvoti ir to ieškoti. Dėl to procesas pasidarė visai kitoks. Menininkas iš pradžių įsirenka archyvą, po to stebi, jisai virsta žiūrovų. Jis pasidaro to žiūrovų, kuris aiškinasi, kas čia vyksta, kodėl jį čia prikabino šitas vaizdas, kodėl ir čia Bartas teisus, jisai pasako, tai jis vadina nuotykių arba įvykių, tai kas yra išgyvenimo, nes šitas dalykas įvyksta ir su fotografu, kuris fotografuoja, reiškia, įvyksta, bet jis turi jį surasti ir jisai suranda tą savo punktų ir ko gero, reiškia, atsiranda dar kažkoks tai kitas momentas, kada tas punktum yra visiškai individualus ir aš čia manyčiau, kad tai, ką šio vaikinis menininkas veikia, tai jis konstruoja tą savo, reiškia, požiūrį, sakyčiau, į bet kokį, aš jau bandau universalizuoti, bijonės, kad beveik to neįmanoma padaryti, kad kiekvienas menininkas matyti savaip supranta, ką jisai daro. Ir šiuo atveju aš manau, kad vėl grįžtų prie to fliuserio idėjas, kad tai yra tekstas. Arba tai, kaip rašytojas rašo, sakykime, mes rašytojai turbūt nelabai rūpinasi fontu, kuriuo rašo. Nes jis neturi jokio, jis yra automatinis. Nu, galima išsirinkti, jeigu ten kam nors labai patinka, ten išvaizda to teksto ir taip toliau, bet turbūt rūpi turinys, tai ir menininkui turbūt rūpi turinys, jis užsiima to konstravimu, aš suprantu, pavyzdžiui, kodėl Bartas ima bet kokias fotografijas ir juose ieško to punktumą, todėl kad kai tu konstruoji, iš tikrųjų negali to punktumą matyti, aš čia tada pabandyčiau prie Luckaus prieiti ir čia net pasiėmėjau rusišką leidinį 97 metų, pasižiūrėjau, kad čia Ernestas veidrodiškai apsuktas. Kiek galimybių žiūrėti į tą patį vaizdą arba manipuliuoti juo. Ir dar vieno termino aš niekaip netrandu pas Barto, kuris man neduoda ramybės ir apie kurį jis pats šneka, jis bando jį aiškinti punktum, bet man punktum yra tiek individualus, jis tiek susijęs su asmeninė patirtim. Ir čia dėl to turbūt fenomenologai ir sėdė toj fotografijai daugiausiai, visai aiškintami, kas tai čia yra. Nes tai yra visiškai yra asmeninės kultūrinės patirties dalykai, todėl tai punktum yra skirtingi, todėl Margaritai ten yra ledai, man yra kažkoks poksotojas kadre, mėgiai dar kas nors atsiras. Bet vat, grįžtant prie Ernesto, man čia labai įdomus vienas momentas yra tai, kad jis išneka, kad ar be gali būti Ernestas gyvas. Koks tai romanas sužinoti, kas buvo po to kadro. O aš sakyčiau, o kokia tai yra galimybė, įdomu, kas atsitiko, kad Ernestas atsirado čia prieš Kertešo objektyvą. Tai ir man atrodo, kad tas trigeris, kuriam aš bandau lietuvišką terminą surasti, kuris įjungia vaizduotę ir nustebau, kad buvau irgi praleidęs, kaip ir Margarita, kažką beskaitydamas, jis Bartas paskiria tą knygą Sartrui ir jo knygai vaizduotę. Ir man atrodo, kad čia vaizduotės klausimas Barto knygoje vienas iš svarbiausių iš tikrųjų yra kontrapunktinis.
Ir tai, kaip vaizduotė dirba su fotografija, arba su jos galimybė prieš ir po, ir kas yra už jos, arba kokia galimybė yra konstruoti savo istoriją, ir Bartas suranda tiesiog tik tai savo metodą. Aš nemanau, kad neįmanoma atrasti kitų, bet būtent apie to metodo ieškojimą klausimą, tai kūrėjai tas matyti ir svarbiausia yra, kaip jisai pasiima, kaip jisai susikonstruoja tą galimybę naudoti fotografiją. Nebe kaip tablo dailininko, menininko, kuris sukonstruoja kažkokią tai kompoziciją, kurioje galima atrasti tiesioginius didaktinius simbolius, bet tiesiog su gyvu, visiškai sunkiai valdomu dalyku, kuris gali būti, sakykime, artimas kažkuria prasme žodžiai, bet aišku, jis netoks konkretus, netoks sutartinis kaip žodis, nes vaizdas neturi tokios konkrečios sutarties. Tai ir šią progą aš dabar perduodu Derijui, nes Chrisas Markeris, man atrodo, su Ležete, būtent yra pasinaudojęs tą fotografijos galimybę sukurti kino ar fotoromaną, man atrodo, taip jis įvardyja. Ačiū, aš įsivaizduoju, kad po 10 minučių jau mus visus valgys iš šitos auditorijos, nebent jūs norite dalyvauti kitame pristatyme, kuris bus čia. Tai reikėtų greičiau kalbėti ir galbūt atmesti tai, kas anksčiau buvo sumanyta. Iš dalies Alvydas, jis išmušė tam tikrą kozirį iš mano rankų, nes aš norėjau pradėti nuo tokio labai specifinio paradokso, kuris užgimė tada, kada Margarita pradėjo kalbėti. Ar jūs atkreipėt dėmesį, kaip jį pristatė šitą knygą, kad tai yra vadovėlis ar knyga fotografijos mylėtojai, kolegos, ar jaučiat filosofo, vieno garsiausio 20 amžiaus filosofų knyga, vadovėlis fotografijos mylėtojai. Aš išgirdę šitą iš karto taip įtartinai suklaustu ir galvoju, jeigu taip yra, tai čia yra kažkoks kiaulystės dėsnis, arba šunybė kažkokia pakasta, kaip filosofas rašo, ne va kažką, kas atrodo taip paprasta kaip vadovėlis, tai tada reikia įsižiūrėti ir pagalvoti, ar čia nėra tam tikra apgaulė ir apgavystė. Tai man kaip žmogui su filosofinė kompetencija, tai iš tikrųjų tie studijom ir punktum šiek tiek kitaip susideda nei mano bičiulių fotografų, fotografijos praktikų ir teoretikų. Kai kurios nuostatos, kurios matyt svarbios Bartui kaip filosofui ir man yra svarbesnis. Ir aš visgi nenorėčiau labai daug leistis į ilgas kalbas, aš tik pasakysiu principą, kuris man apskritai patinka, kada aš skaitau kokią nors autorių. Man patinka, kada šito autoriaus mintis galima apversti ir panaudoti prieš patį autorių. Ir taip tada būna, kad pradeda jį cituoti prieš jį patį. Ir tuomet įvairios prasmės dauginasi ir gali tą autorių atsekti nuo jo paties konteksto ir neklausti, kiek tai yra legitimų, kiek ne. Tai štai Bartas jau Agnės cituotoje pratarmėje išreiškė savo meilę fotografijai prieš kiną. Aš išreiškiu priešingai savo meilę kinui prieš fotografiją. Ne todėl, kad aš nekenčiu fotografijos, kitaip kolegos manęs nekviestų čia kalbėti su jumis, bet taip yra, visada myli vieną, o ne kitą, ar ne, čia nėra ko aiškinti. Ir aš manau, kad ta Barto visa logika, kaip jis aiškina pranašumą fotografijos prieš kiną, galima apversti ir panaudoti kino naudai. Tai yra, iš esmės, aš norėčiau jums pasiūlyti, pažiūrėti labai trumpą epizodą, 50 sekundžių. Prieš rodant turėčiau pasakyti tam tikrą kontekstą šito kūrinio. Tai yra 1962 metų Chriso Markerio kūrinys Ležete.
Manau, kad vienas tokių įspūdingiausių iš tikrųjų kūrinių, Krisas Markeris, čia kaip žinome yra pseudonimo šito autoriaus, jis vadina šitą kūrinį fotoromanu. Tai reiškia, iš tikrųjų tai yra foto darbos. Foto priemonėmis yra sukonstruotas tam tikras naratyvas. Ir šitame filme yra kokios 2 sekundės kino. Tai mes prieš čia susitikdami su jumis kalbėjome tarpusavyje ir Alvydas nesupyks, manau, kad išduosiu, ką jis sakė, kai aš pasidalinau, kokį epizodą rodysiu, jis neprisiminė iš pradžių šito epizodo, o paskui kaip tikras fotografas, tai suabejojo, sako, gal ten yra animuota, tai yra ten keletą fotografijų panaudota, kad tą judantį vaizdą išgauti, ne, bet mes žinome, kad ten iš tikrųjų yra judantis vaizdas. Ir dabar, kame yra esmė, tarkim, šito epizodo, tai čia reikėtų pasižiūrėti į tai, ką Bartas kalba apie fotografijos ir kino skirtumą, ir norėčiau 2 vietas jom iš tos knygos priminti. Taigi, 1 vieta aiškina, kas atsitinka, kai fotografija atgyja ir tampa kinu. Cituoju, fotografijoje kažkas pozavo priešais mažytę skylutę ir ten pasiliko visiems laikams, taip aš jaučiu. Bet kine kažkas praėjo priešais tą pačią mažytę skylutę. Pozą nusineša ir paneigia nenutrūkstamą vaizdų seką. Galima suprasti, kodėl jam fotografija yra reikšmingesnė už kiną. Fotografinis vaizdas uždarytas, įkalintas, kaip jis pats sako, ji egzistuoja fotografija praeities moduse ir ji pagal apibrėžimą yra melancholiška, nenostalgiška, kaip jis čia duoda suprasti, bet melancholiška. Tuo tarpu kinematografinis vaizdas yra normalus ir viskas, nieko nepridursi, ar ne, tarsi prie jo jis paprasčiausiai yra normalus. Tai štai Krisas Markeris, jis statydamas šitą kūrinį, ar jį fotografuodamas, kaip čia pasakyti, ar rašydamas, kaip čia įsireikšti apie fotoromaną, jis iš tikrųjų panaudoja visiškai priešingai šitas 2 medijas – fotografijos ir kino. Esmė tame, kad tai yra fantastinis neva fotoromanas, tarytum. Tai yra fotoromanas apie 3rd pasaulinį karą, apie sugriautą Paryžių, apie žmogų, kuris turi praeities prisiminimus ir jį laboratorijoje išnaudoja mokslininkai, kad jis sugrįžtų atgal į praeitį, ir nes yra manoma, kad kadangi jo prisiminimai bus tokie stiprus, tai paskui tą prisiminimų jėgą galima bus panaudoti žmonijai nusikeliant į ateitį ir tokiu būdu žmonija išsigelbės iš per 3rd pasaulinį karą įvykusios branduolinės katastrofos padarinių. Tai atrodytų toks totaliai kažkoks vaikiškas, fantastinis siužetas, bet jis tampa prielaida kalbėti apie praeitį, apie prisiminimus, apie praeities jėgą, apie praeities galimybę, o galbūt negalimybę vėl tapti dabartimi. Taigi Bartas pats gali būti panaudotas prie save ir aš labai džiaugiuosi, kad jis ant tiek yra talpus ir turtingas, kad taip galima padaryti. Ačiū, Nerijau. Taip puikiai apibendrinai, kad beveik nieko nebereikia daugiau sakyti, o laikas baigėsi ir jau už durų laukia mūsų pakeisiantis žmonės. Tai ačiū visiems uždėmesi.